Ką, šiokia tokia pauzė. Darėm vieną projektuką. Automobilį, kurio savininkai nenori, kad dar viešintume. Mes viską sufilmavom ir tiesiog įkelsim stipriai, stipriai vėliau tą video. Žmonės sakė, kad viską publikuoti galėsim, kai jau tas automobilis bus baigtas, pilnai atrestauruotas. Daug kam bus įdomus egzempliorius. Aišku, tiem žmonėm, kurie domisi ir supranta apie automobilius, ypatingai senesnius arba retesnius. Dabar kas vyksta, realiai tai nieko. Laukiam šiandien Petro, turi atvažiuoti. Naują automobilį pirko ir reikia, aš tai net tiksliai taip ir neįsigilinau, bet berods, kad į garso, originalų garso grotuvą turi susimontuoti kažkokie priedėliai, kad ten CarPlay'us ar kažkas, vieno žodžio, nežinau. Čia žmogui vienam irgi žiedelius tiesiog atspausinti reikėjo. Busą įsivarėm vakar po renginio, nebuvom judinę, tai įsivarėm tiesiog pasižiūrėti, ar viskas veikia, ar litis neišsikraudinėja ir panašiai. Tai kaip ir viskas ok. Kodėl aš sustriukę? Sustriukę todėl, kad vakar pastatėm naują kondiškę. Senoji būdavo, tai veikia, tai neveikia. Ypatingai, kai ateina šaltesnis oras, tai būna, jei kažkas ten susišviečia ir jį papučia, nepučia. Čia važiavo meistrai, žiūrėjo. Tai niekas neranda galų. Paskui jau lyg ir galima nuspėti, kas ten yra, kažkoks solenoidas, bet kondiškė sena, dalių sunku gauti, ten sako vėl dienų projektas, tai ai, paėmėm ir naują nupirkom. Čia pakėlėm į viršų, buvo apačioj, perdėjom į viršų mes ją, kad nesimatytų jokių laidų ir kad automobilį kitą galima būtų privaryti arčiau. O su busu viskas tvarkoj, kuriasi, ai, bėga per šitą siurblį kuro, ten yra toks, kaip su pažįstamu vienu aiškinausi ir aš jau konsultavausi, tai yra kažkas ten su kuro siurblio, vienu žodžiu, kažkuo susiję. Neatsimenu dabar tiksliai, bet yra atsisuka toks kaip varžtas ir ten vienu žodžiu galima kažkokį ar tai salniką, ar voštuvėlį, kažkokį kažką ten vienu žodžiu pasiekti. Na ir per ten kapsi kuras, jeigu už kuri ir stovi jisai. Tai sakė, geriau nekiš nagų, nes ten galima paskui pamest degimą, truputį kuro padavimą. Reikės gal kažkada kažkokią meistrių nuvežti, nežinau. Tai va, tokie atnaujinimai. Rimto dabar projekto neturim jokio. Tai užsiimsim visokiam smulkmenom. Tiesa. Yra žmonių, kuriems buvo įdomu su šituo boksu. Tai jau groja, realizuotas. Buvo problema, kad per visus galus švilpė oras Hypex'o. Sakykim, autorius ar užsakovas šito reikalo negalvojo, kad bus tokia problema, nes vis tiek čia yra viskas atvira ir tikėjosi, kad nebus kompresijos didelės, bet jie yra ir net labai didelė švilpė, tai ten nežmoniškai. Tai padariau dėžutę tokią. Čia vis tiek, kadangi toks prototipinis variantas yra, esmė, kad tiesiog veiktų. Tai žodžiu, kažką tokio iškonstravom ir dabar sakė, vat kaip tik šiandien lygtais trečiadienis. Jo, tai sakė, kad galbūt šiandien atvažiuosis jau pasitestuot, pasižiūrėt. Bet tai šiaip nesąmonė, ką, žiūrėk, dabar, kad grotuvą išimti. Nu, turi visą panelę nukelt. Čia grotuvo išimimui. Ne šiaip kažką mokyti. Visą panelę turi išimti.
mane tai kartais nervuoja tokie techniniai sprendimai. Bet žinai, kita vertus jiems tai dzin, jie kaip tik nori padaryti, kad servisą atliktų autorizuotas servisas, o ne... Servisą atvažiavus, tu pradžia nuo 2000. Nu, tu iškart pasakėjai, kad nepatinka mašina, nes jau susidūrėjai su tuo. Jau viskas aišku. Gerai, gerai. Ačiū! Taip, mūsų kondiškė šildo labai gerai. Labai karšta iš karto, čia net nesulyginamai geriau nei sena. 21, labai viskas čiki. O čia Petras jau paliko mums visą šitą gėrį. Tai žodžiu, kad įstatyti ten tuos reikalus, kaip aš ir pasakojau. Dabar kondiškė gali biškiai garsą gadinti, tai pasitraukiam. Laidai. Daug laidų, kažkoks atskiras blokas su visais bairiais kažkokiais. Ir žodžiu, įdomiausias pats dalykas yra, kad yra ir atskira PCB, kuri, aš kaip suprantu, dėsis tiesiai į grotuvą originalų, galbūt. Tai pasižiūrėsim, kaip čia kas. Ardyt, tai rakšti subiniai, kaip sakoma, kad išimtum grotuvą, reikia viską išardyti. Panelės viršus turi nusikelti, ten, vienu žodžiu, viską turi pasiekti. Tai yra reikalų. Va tai, va Petro mašina atrodo kol kas. Ir tiek reikalų tik tai, kad išimti magą. Viskas, bardačiokas, čia pagalvės, panelės viršus, viskas realiai išsiema. Varšto, aišku, milijardas. Ir dar ne pabaiga, ir tai važiūrim, kaip toliau viską išimti. Tai važiuojam toliau. Tačios. Netgi nesitikėjai. Ne, aišku. Šiaip mačiau, kad jis visas nusisvertas kvėlė. Bet jis turi bet kokiam meniu, man atrodo, jis jūsų į tą. Jis jau dabar taip aukas. Ok. Come again. Ne, tai tu supras, kad aš buvau ką tik visą išardęs, tai man čia auksmas vis tiek yra. Statulą man. Tai va, pasistumėjom trupučiuką. Turėjom problemų kažkiek tai. Nes dabar galvoju neparodyti, čia bus. Yra viena fiškė, kuri kišasi į plokštę, kurį įsideda. Ir žodžiu, neparodyta va. Neparodyta kurią pusę. O kišasi va šitą mažą fiškę. Kišasi abiais galais į plokštį ir neparodyta, kokiu būdu. Tai buvom, dėjimą, kai dėjo pirmą kartą nepataikė to telilato. Ir žodžiu, neveikia. Nu, esmė ta, kad neįsijungia tas ekranas, kaip palaikai knopkį. Jis įsijungia, bet nerodo tas ekranas.
Jo, pem ant pem buvo, žodžiu, nesigavo, tai teko vėl viską išrinkti. Dabar jau pajungiam, viskas veikia, bet kol kas tokia garso kokybė, tokia nelabai tokia. Tu čia tiesi šviesiai, sakyk, šudinai galvoja. Nu, dar pažiūrėsim, kažkokį Petras rado, kad ant iPhone'o yra soundcheck, kažkokį išjungt, tada geriau pasidaro. Tai va dabar jau surinkinėjom viską. Ir bandysim vėl paleist, nes čia be, va, pavyzdžiui, CD changerio kanas neveikia, tai žodžiu, niekas neveikia ir aplamai kažkaip tai kol nepasijungi diagnostikos, tol net neįsijungia, tai įdomiai, tai žiūrim toliau. Tai bent kaip išvažiuoja? Nieko. Ačiū. Nėra už ką. Dar vieną gerą darbą. Iki kitų. Visam. Ką veikia? Šildausi. Šildaisi? Šalta? Tai, paleidom Petrą. Aš tai kaip iš pležo. Visas po prakaitu. Išrinkom, surinkom ten, nežinau, keletą kartų daiktadėžę. Žodžiu, nesisekė. Spaudimas, greitis, reikia važiuoti, visi nori namo. Bet viskas gerai, viskas veikia. Tas karplėjus pasileido, visi blokai. Ir funkcionuoja viskas. Tai kiek mes čia užtrukom? Dabar yra 6, atvažiavo pusė 12. Nu, tai... Taip va. O dabar reikia neįtvarkytis, nes viską nuo kilimėlio, nuo sėdynių, ant stalų viską mėtėm, viską daužėm čia. Tai žodžiu... Kaip ir viskas, rytojaus planai, nežinau, kondiškė, džiaugiamės belenkaip, realiai išjungt reikia, karšta, neįmanoma, tai drąsiai laukiam žiemos ir nesinuodysim tom dujom, nereikės kentėt, čia kai būna prisišildai bent iki 20, paskui vartus atsidarai, nes nėra kuo kvėpuoto, atsidarai vartus vėl viską išleidi ir pasaka be galo, tai čia... Buvo vienas geriausių sprendimų kol kas. Man tai girdžiu nesiseka, prunkšė kaip arklys. Įgaga, tai va viskas. Kol kas tiek žinių. Biškį nepafilmavom pabaigos su Petro tą mašiną, nes, sakau, tempas buvo jau nežmoniškas. Šokom visi mes ten kitos mašinos, vos ne pats Petras jau daryti. Tai... Tai šiandienos kaip ir tiek.